Laukimas yra visiems žmonėms bendra būsena ir jausena. Ir man smagu ir faina, kad atsivertusi Bibliją aš taip pat galiu rasti apie tai parašyta, kaip žmonės jaučiasi laukdami kažko. Ir jeigu skaitom psalmes vieną iš Senojo Testamento knygų, iš tikrųjų matom, kad žmonės laukia tikrai daug dalykų. Laukia išgydymo, laukia gynybos nuo priešų, laukia geresnių dienų, laukia ramybės arba laukia atleidimo, kad Dievas atleistų jiems, kai jie padaro kažką blogą, laukia susitaikymo. Ir psalmėse iš tikrųjų mes matom tokią visą paletę jausmų, kaip žmogus jaučiasi, kai jisai laukia, jis gali pykti, jis gali ilgėtis, jis gali jausti, nežinau, užstrigęs ir tokią frustraciją jausti. Ir viena iš eilučių, kur psalmėse randam, tai žmogus jisai klausė Dievo savo, kiek ilgai, kiek dar ilgai teks laukti. Ir aš manau, kad mes visi tai patiriam. Bet taip pat, kai skaitom toliau kitur, tas pats vėlgi rašytas psalmų autorius sako, aš kantriai laukiau Viešpaties. Tai matom, kad tas laukimas gali būti labai sunkus, emociškai, dvasiškai, gal net fiziškai, kada žmogus serga ir laukia išgyjimo iš ligos. Bet aš manau, kad laukimas gali būti didelė dovana, nes jis gali mokintis kantrybės. Kantrybės ir pastabumo dalykams, kurie yra maži, kasdieniai. Ir jeigu mes skubėtume ir gautume dalykus, labai greitai mes jų nematytume. Ir galiausiai tas laukimas, ta neigimo jau pusė yra taip pat, kad laukimas atima jėgas. Iš tikrųjų susilpina mus ir mes tada nebenorim nieko daryti. Bet ir vėl, skaitant Izaiją, kitą Biblijos knygą, Izaijo pranašystę, mes matom, kad randam tokį pažadą, kur sakoma, kad sako, bet tie, kurie laukia Viešpaties, jie įgaus jėgų ir jie pakils ant erelių sparnų. Ir kai jie bėgs, jie nepavargs, kai jie eis, jie nepails. Man tai yra labai brangus pažadas apie tą laukimą ir jo svarbą, kad ir ko aš belaukčiau. Ar tai būtų atsiskaitimas, ar tai būtų noras sukurti šeimą, ar tai būtų nuo darbo paieška ir laukimas, kad iš tikrųjų tas jėgas tame laukime man atnaujina Viešpats Dievas. Ir jis tą laukimą iš tikrųjų įprasmina, padaro vertą ir prasmingą. Ir iš tikrųjų paverčia tą laukimą dovaną.